Sveiki, mėlyi devijos draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Jei sužvarbome ir norėtume jaukiai sušilti, mus išgelbės lėkštės sočios skanios sriubos. Šį kartą jūsų dėmesio ir įvertinimo laukia labai skani ir soti moliūgo sriuba su vištiena. Ir mums prireiks 2 vištos ketvirčių, 3 skiltelių česnako, poros lauro lapų ir kelių grodelių kvepiančiųjų pipirų, druskos, saldžiosios paprikos miltelių ir maltų juodųjų pipirų pagal skonį. Taip pat naudosime 200 ml kokoso pieno, kurį galime pakeisti grietinėlę. Reikės ir augalinio aliejaus, vandens, poros svogūnų, vienos morkos ir vienos bulvės. Na ir aišku, moliūgo. Aš nupirkau spagetinį moliūgą, bet tinka bet koks. Nu, o su mano moliūgu tai jau atskira istorija. Vištų ketvirčius, vieną svogūną, porą skiltelių česnako, lauro lapus ir kvepiančiuosius pipirus užpilame 1 litru vandens. Ir puodas keliauja ant viryklės, kur vandenį užvirus sultinys virs apie 45 minutės. O mes tuo metu pasiruošime daržoves. Svogūną supjaustome kubeliais, smulkiai sukapojame česnako skiltelį, supjaustome morką ir bulvę. Kaip juos supjaustysime, neturi reikšmės, nes daržovės vis tiek reikės pertrinti. Labai smagu, kad mūsų nuostabi bendraminčių kompanija sparčiai didėja. Ačiū už devijos palaikymą, kanalo prenumeratą, draugiškais nuoširdžiais komentarais ir piršteliais į viršų ar į apačią, nes tai padeda tobulinti kanalą. Žinau, kad lietuviai labai santūrūs žmonės, bet būtų smagu, jei mes dalintumėmės idėjomis ir gamintume kartu. Na, o dabar moliūgas. Šį kartą nupirkau spagetinį moliūgą. Tikėjausi, kad su juo nebus jokio vargo. Bet kaip toj pasakoj, neturėjo bobutė vargo, nusipirko kitokį moliūgą. Suvargau, kol nulupau. Žievė kieta kaip stručio kiaušinio lukštas, kad perpjauti tiesiog reikalingas pjūklas. Ilgai vargus moliūgo gabalus sugalvojau pamirkyti verdančiame vandenyje. Po šios procedūros moliūgo lupimas šiek tiek palengvėjo. Kitą kartą reikės iš karto visą spagetinį moliūgą palaikyti verdančiame vandenyje ar pakaitinti orkaitėje. Kaip sakoma, gyveni ir mokaisi. Belieka tik džiaugtis, kad mano vargas buvo ne veltui ir sriuba buvo tikrai labai skani. Gal kas žinote, kodėl šis moliūgas vadinasi spagetinis ir kaip reikia be vargo jį nulupti? Būsiu labai dėkinga už informaciją, nes manau, kad ne man vienai teko susidurti su šia problema. Ilgai vargus pagaliau įveikiau šį moliūgą ir supjausčiau kubeliais. Tuo metu ir sultinys išvirė. Sultinį perkošėme ir pasūdome pagal skonį. Įpilame karšto virinto vandens iki 2 litrų. Nedideliame kiekyje aliejaus tiesiog puodė. Apkepiname svogūną, kol gražiai pagels. Tada sudėsime česnaką. Pasklidus maloniam česnako kvapui, sudedame morką ir bulvę ir kepiname apie 4-5 minutės. Pabaigoje sudedame moliūgo gabaliukus ir pakepiname dar 2 minutės. Gaila, kad negalima perduoti kvapo. Mano virtuvės duris neužsidaro, nes visiems įdomu, koksgi čia skanumas verda. Viską pakepinus užpilame sultiniu ir sriuba virs apie 35-40 minučių. O mes tuo metu turime laiko išlaisvinti vištieną nuo odos ir nuėmus nuo kauliukų supjaustyti. Sriubai išvirus skaniname maltais juodaisiais pipiriukais, saldžiosios paprikos milteliais
ir pertriname trintuvu. Sudedame vištieną ir kokoso pieną ar grietinėlę. Būtinai ragaujame, kad nieko netrūktų. Aš paragavus dar pagardinau druską ir muskato riešutų. Dabar leidžiame sriubai užvirti. O prieš patiekiant galima įberti susmulkintų petražolių ir moliūgo sėklų. Gero apetito! Dar daugiau įvairių sriubų receptų jau laukia jūsų įvertinimo devijoje. Nuoroda, kaip visada, jūsų patogumui. Video viršuje. Ačiū, kad buvome kartu. Visiems šilto auksinio rudens. O sužvarbus, lai niekada ir niekam netrūksta skanių sočių sriubų. Iki.